pratimai šiandien bus labai paprasti, kurios bet kuri moteris, bet kuri ikona gali atlikti bet kur ir bet kada. Pradžiai reikalingos trys taisyklės. Tai yra tiesi nugara, išsitiesiame, vidinę šypseną, mes investuojame į save, skiriame laiką sau. Ir trečia taisyklė – taisyklingas atlikimas. Todėl, kad nepaslaptis, jeigu mes nedarom teisingai, kartais galime padaryti daugiau žalos negu naudos. Pradėsime nuo apšilimo. Apšilimas būtinas, todėl, kad per kaklą plūsta kraujas į mūsų galvą ir mūsų veidą. Užverčiame galvą ir verčiame į priekį. 5 kartai. Važiuojam. 1. 2. Puiku, mūsų kaklas apšylo, toliau mes turėtume apšilti centrinę veido dalį. Tai yra papūsti žandus. Tai ne tik raumens tempimas, bet ir apšilimas. Pučiame kairį ir dešinį žandą po 3 kartus. Sąžiningai darom balionus. Puiku, toliau mums reikia balionus pūsti viršui ir apačioj, todėl kad mes mimiką irgi tempiame viršuje ir apačioje. Apšilome mūsų veidą, galim eiti prie pratimų. Kakta. Pykčio vadinama raukšlė arba rūpešio raukšlė. Mes turėtume ją mankštinti tam, kad visos emocijos dienos bėgyje ir mūsų rūpešiai nenugultų čia vienuoliktukai, kaip vadinamas 11. 1, 2. Mums reikia švarių rankų, kurios mes sudedame nameliu. Ir balansuojame raumenį. 1, 2, 3, 4, 5. Paskutinį kartą darom statinį pratimą, tempiam šį raumenį.